Uostamiestį šventė ir šokio diena. Klaipėdiečius renginius kvietė įvairūs meno kolektyvai. Reportaže apie linijinių šokio entuziastus surengtą šventę. Žiemą dieną atvirais langais, tavo kaimynai miega dviračių takais. Gražuolės rieda parkose vėjas ir suoliukus nusėda iki paryčių. Iki pirmų šlavėjo tol, kol neateis rugsėjus. Taip linijinio šokio žingsnių Uostamiestyje paminėta tarptautinio šokio diena. Šventė subūrė per 100 pajūrio šokėjų, dovanojusių klaipėdiečiams išskirtinį renginį. Ši idėja yra graži visame pasaulyje ir mūsų mintis buvo, kad mes norėjome šokių salės perkirti į Klaipėdą visus šokančius žmonės, kad šokumėm ne tik tai savo, o galėtumėm savo mieste gražiai atšvęsti šokio dieną. Mes šokam line dance, tai linijiniai šokiai, kurie populiarūs daugiausiai tarp moterų šokių, daugiausiai moterį šokių. Todėl šiandien bus daug moterų ir visas labai gražios ir jaunas ir šokios. O mes prie jūros, skamant tokiai dainai, šokėjos pradėjo tarptautinę šokio dieną Uostamiestyje. Miestiečiams šventę dovanoja 6 Klaipėdos, Palangos ir Gargždų šokių klubų moterys. Renginiai suvienijo įvairaus amžiaus ir tautybės šokėjas. Aš gyvenu Klaipėdą, man labai patinka šokis, linija šokis, į mūsų grupę, žmonės labai draugiškai. Jo, šitas dienas yra pavasaris. Šokis yra mūsų mano gyvenimas. Tiesiog savo gyvenimą aš neįsivaizduoju be šokio, be judesio, be muzikos. Būrys šokėjų greitai patraukė ir žmonių dėmesį. Retas, kuris praeidavo nesustojęs. Labai gražu, tikrai labai gražu. Labai malonu matyti gyvenimą.